Punsko lietuvių kultūros namų teatro trupė parodė spektaklį Likimo Odisėja, parengta pagal tris mūsų kraštietės Birutės Jonuškaitės apsakymus. Nieko neliko tyloj. Auksinis rytas ieško tavęs tarp namų. Laukinė saulė dieną pažinus glosto. Ilgesi tavo plaukti. Nieko neliko tyloj. Tavęs nebuvimas šnerintis kraupiai žaliai ir tavo rankų švelnus tonai ant veido gesta kartu su manim. Mintis pastatyti šį spektaklį gimė beskaitant Birutės Jonuškaitės apsakymus. Tiesą pasakius, mane pakerėjo jos rašymo stilius, jos koloritas ir tas, kad labai ryškus mūsų krašto bruožai jos kūryboje yra. Ir pradžioje, aišku, tai buvo tik tai tokia mintis, po to pasirodo, kad suradau žmonių, su kuriais galima būtų įgyvendinti tą idėją. Na ir taip sukūrėme Likimo Odisėją. Man jau 18. Man jau 18 ir aš noriu turėti pasą. Paliudėjimą turiu. Elena Laužikaitė, iš Laugalio kaimo gimusi 1918 metais. Man jau 18. Reikia tik užsukti pas fotografą pasui, kuri reikalinga nuotrauka. Taip, man jau 18. Pirmas apsakymas ir mano pirmas vaidmuo, tai yra Elena Laužikaitė, jauna mergina, 18, kaip jinai ir scenoje užlipus šūkauja. Ji yra, kaip ten rašo, kaip sako, graži, įsimylė pirmą kartą, džiaugiasi visų pirma tuo, kad jai jau 18 metų, kad jį pilna metė, labai nori gauti pasą ir tas troškimas gauti kuo greičiau tą pasą virsta netikėtai ir tokia vėliau jau neišsipildžiusią meilę tiesiog dėl kitų žmonių. Ir būtent ta Elena galbūt man čia ir svarbiausia šitam vaidinime, dėl to, kad kiti vaidmenys yra be abejo kur kas mažesni ir gal nereikėjo tiek iš manęs emocijų tiek daug, kiek Elenai skirti. Kitur esu kaimynė ir muziejininkė. Aš noriu būti jauna ir graži. Na gerai, tada sėskite štai ten. Aš Elena, o kuo jūs vardu? Klausit ko? Sakau aš Elena, o kuo jūs vardu? Stasys, bet jūs turėjote nejudėti. Šį spektaklį sudaro trys atskiros dalys, tai trys atskiri apsakymai, nuotrauka pasui, išėjome meškerioti ir poeto godos. Bet norėsiu ne tik jaukaus artų, širdis geidė ypatingų prisvietimų, ypatingo šnaždėsio, virš pievų kilo plaukinė, atlysdami žemės balsgani rūko angelai, ir man atrodė, kad tuoj atsivers vartai mūsų rojų. Viešpatie medžiausi išvydusi saulės pakraštėlį. Geriau atim man gyvybę, bet mūsų neišskirk. Balsganų angelų mes. Apsakymai yra iš vieno rinkinio, Žalčių tiltas. Berods išleisto 2004 metais. Ten yra apysaka visa ir po to dar yra keli apsakymukai ir vat šituos apsakymus mes bandėm išdrįsom perkelti į sceninę erdvę. O mano paukštokė, žiemų vasarų, visadų gražai geltona ir kad čulba ir čulba. Kad vaidino valdininką. Vėliau kaimyną, o pagrindinis mano vaidmuo šiam spektaklį tai yra Petras, 90 metų senukas, kuris pagaliau įsiruošia į Anapus. Taip, kad vėliau susitinkam su šventu Petru ir aptariam savo tokį
savo buvusį gyvenimą. Taip, kad tai yra galbūt ir šio mūsų tokio krašto mentalumo biskelį apibrėžimas, kad, kaip ir aš sakau, kad visą gyvenimą nematė, tai nors per 3 paskutinės dienas atsižiūrės. Taip, kad daug yra žmonių, kad nepastebimų, bet kai žmogus miršta, tada jau visi žino, ot, tas ir tas buvo toks geras žmogus, tą ir tą padarė. O šiaip, manau, kad spektaklis visiems patiks. Bašnikas gražiai atrodo, kaip gyvas. Ir kaip gražiai numirė, ramiai ir tyliai, savo lovoj, nesikankino. Geras žmogus buvo, niekam neužkliūdamas. Mintis kilo jau, nusakyčiau, kokį pusmetį atgal, o spektaklį suspėjome paruošt per 3 mėnesius. Aš labai džiaugiuosi, kad pavyko muziką spektakliui sukurti. Ja sukūrė Viktoras Šliaužys irgi labai greitų laikų, taip kad labai sutelkėm visas savo jėgas, visas, kiek turėjom galimybes. Ir aš manau, kad visi entuziastingai sutiko šitą spektaklį, jame vaidino ir padarė tikrai daugą. Nu, gal ne viską, nes visada yra tobulybėj. Nėra ribų ir visur yra tos erdvės tobulėti, bet aš manau, kad tikrai padirbėjo kolektyvą. Iš to paties beržo, po kurio mūdų tada sėdėjo. Prieš mano valią mane sulipti ir kad ir šleivą vėl ant kojų pastatė. O tu dar buvai atėjęs į ligoninę manęs aplankyti su žmona. Ar vaikus baigėt užauginti? O? Raiša senmergė. Spektaklyje vaidinam 5. Keičiamės vaidmenimis, keičiamės charakteriais. Tai yra žmonės, su kuriais ne pirmą kartą susitinkame scenoje. Vat Tomas Berneckas ir Klaimo teatro artistas šiemet pas mane į 3 spektaklius vaidina ir visur Petrą vaidina. Tai vat tokia likimo ironija. Onutės Danytė, kuri ir teatre, ir poetinės kompozicijas. Danguolė Kosaitė pirmi metai, kada prijungė prie mūsų. Aš labai džiaugiuosi, kad atsiranda dar ir kitų, kuriems patinka teatras, kurie jau žavina, ir Robertas Vektorius. Turtingame ūkija. Tai va, kaip jie gyvens. Jie reikia išeiti į marčias, o ne su pliku bernu susidėti. Tai va, į marčias, o ne su pliku. Čia viskas ne prieš gerą. Oi, ne prieš gerą. Visai taip netyčia išėjo, kad mes šituo spektakliu atšvesim ir tarptautinę teatro dieną, kovo 27-oji, tai yra visų pasaulio teatralų šventė. Ir aš manau, kad žiūrovai susirinkę į salę švęs kartu su mumis.